Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, visų su praėjusiomis šventėmis. Na ir tikėsimės, jog šiandien Utenos ir Vilniaus komandos sukurs dar vieną šventę aikštėje. Komentuoti, tai visada jų startas būna puikus. Tai matome, ir šias rungtynės pradėjo puikiai. Dabar jau Radzevičius atsako. Smitas. Keičiasi ginamaisiais vilniečiai prieš Gorėjimą ir Smitas labai į puolimą orientuotas komandos, bei rezultatyviausios, bet Seif LKL ekipos, Kurčio, 3 taškai. Pranešas, Normantas nuo kranto iki kranto ir penalos blokas. Sederevičius pabėga. Keli mesti metimai, Ryano Taylor'o sunkus metimas, neduoda tos tokios laisvės. Kaip pasivei ginasi Smith, įstrigusi pozicinė ataka, Beniošis, sugraibo kamuolį, penava ir kamuolys krepšyje. Ties klaidos riba, Raulas, jo viražai su kamuoliu, klausauto situacija, Gorimas su Leckui, gerai ištampyta gynyba. Ir Lukas su Leckas smeikina. Dvigubą gynybą. Gytis Radzevičius. Praneša užtvarą, Taylor'o į kraštą, greitai meta amerikietis ir pataiko. Atbėgti, tai čia toks kaip posakis, pakišo po tanku grinai. O, įspūdinga ryto ataka. Raulas, Echodu iš viršaus. Echodas prie savojo krepšio blokuoja varžovo metimą. Radzevičiai, laisvas kuri. Karas 2 prieš 2. Penava iš laisvės Margeriui Normantui. Praneša. Žirčius tikrai aukšto lygio žaidėjas. Ir čia Margeris Normantas nespėjo. Valinskas, gražus, klaidinami judesiai. Ir metimas būtų. Sunkesnį metimą, negu iš vis neišmesti. Taip. Normantas atšokęs taikliai. Čia aukščiausia klasė. Taylor'as, jo verpstės, sunkus metimas ir jis pasiekė tikslą su Fortūnos pagalba. Gali aikštės šeimininkai. Oi, koks Kurčis Smitas saldainiukas. Lengvai apeina Kurčis Smitą dėl oi. Dvigubą gynybą prieš Gorimą. Griūna Taylor'as. Kitis Radzevičius. Aišku, neperskubėti. Smitas prieš Gorimą, wow. Koks stiprus kontaktas. Metimas pro nugarą. Visiškai neriskuba. Ulianskas, 3 taškai. Atrodo paskubėti. Iš užibėm. Beniošis reikia mesti. Meta iš toli vidurio polės. Netaikliai. Rezultatas nepasikeitė. 98-86.